Tas laisvas dienas, apskritai sezonas, manau, irgi vykęs, tiek ir asmeniškai, manau, neblogas, komandiškai irgi plius minus realiai visus tikslus įvykdėm, tai džiaugiuosi ir organizacija, ir fanus, ir tuo pačiu už save. Ar buvo sunku, sakykime, prisitaikyti iš to amerikietiško krepšinio europietiškai ir kaip pats jautiesi ir koks skirtumas, sakykime? Jo, šiek tiek užtruko, matėm, pirmi mėnesiai buvo kiek sunkesni, bet čia gal buvo tas toks labiau vėl aklimatizacija į europinį krepšinį, tai manau normalu ir šiek tiek apsipratau ir kaip ir viskas vėl, sakau, kaip ir viskas gerai, svarbiausia vėl. Su komanda buvo susižaist, susibendrauti ir manau tas duoda vaisių. Kokiam emocijom atvažiavai į rinktinę, vis tiek olimpinę atvyko? Geriausiam emocijom, kaip ir praeitais metais sakiau, taip ir dabar vis tiek čia yra svajonė ir kiekvienais metais man grojo jos bus tas pats, tai labai džiugu ir noriu pasirodyti kuo geriau. Deividai, Nendošanakas sakė, kad didžiausias jūsų pasikeitimas buvo, kad nuo amerikietiško žaidimo prie lietuvių tapot, gal galite išplėtoti tą mintį? Tai nežinau, čia gal toks irgi konteksto reikalas buvo jo tom interviu, tai nežinau, bet manau, ką jis turėjo minėti, kaip ir dabar ką tik minėjau, kad tas toks pačio žaidimo persiorientavimas. Jis paminėjo, kad pradėjo rūpėti pergalės ir panašiai, bet jis man visai rūpėjo labiau nei mano asmeniai rezultatai, tiesiog gal tai patrodė galbūt iš šono, iš mano tų, sakykim, drąsesnių metimų pasirinkimų ir metimų kiekio, bet sakau, čia buvo labiau toksai ta tokia klimatizacija vadinama į europinį krepšinį, kur viskas šiek tiek kitaip, labiau taktikos daugiau ir panašiai, tai manau, tą turiu omeny. Šiek tiek toks filosofinis klausimas, ar grįžus dabar į Lietuvą jaučia daugiau sirgalių meilės nei prieš išvažiuojant, tarkim? Tikriausiai taip, nežinau, tai ir šiek tiek ir iš medijos atsirado teigiamų dalykų ir taip pat ir žmonių, tai visi parašo, palaiko, tai labai smagu. Kokia tavo lūkesčiai iš šios stovyklos rinktinės? Oi, net sunku pasakyti, sakau, šiuo momentu tiesiog laukiu su visais vėl susimatyti ir susilipdyti tą bendrą, kaip sakyti, komandą, bendrą kumštį ir tiesiog siekti patekimo į olimpiadą, iš tų asmeninių, tai sakau, galbūt net nelabai yra, nes žaidžiant už Lietuvą, už Lietuvos rinktinę, tie asmeniniai dalykai labai nubanksta. Į antrą foną, manau, tai sakau, svarbiausia šiuo metu komanda ir tiesiog susilipdyti ir eit kuo toliau. Skamba vis tiek gandai, kad prie Žalgirio galbūt prisijungsi, ar tiečiam sezone, tai tiesa, ar kiek, ar vis dar? Dar jokios tiesos nėra, tai dar yra visokių klausimų, tai dabar dar tas svarstymo metas, bet labai ilgai tikriausiai neužsitęs. Ko gero prioritetas būtų Eurolygos klubai? Kaip sako? Prioritetas būtų Eurolygos. Manau, kad taip. Antra vasaros rinktinė gali, kaip po tokio zonai ypač tikėsi tokios didesnės rolės, negu buvo Filipinuose? Nėra, kad kažko tikiuosi, tiesiog tai čia praeiti metai, vat, kaip minėjai, buvo tokie pirminiai ir galbūt dar ir treneriai ir aš pats tikriausiai nežinau, kaip čia viskas bus su to mano žaidimo streamer ir panašiai, bet dabar šiek tiek jau ir pats asmeniškai, kaip sakiau, esu įstvirtinęs į tą europinį krepšinį, tai matysim.